Įima kamuolį. Ir čia Lusas. Kamuolį aikštėje išsaugojo, tačiau nesugebėjo surasti komandos draugų, kaip pasiaukojančiai žaidžia Kėdainių Nevėžis. Koks gražus perdavimas. Neįmanoma nesigrožėti. Čia ir pasiaukojimas, ir kūrybingumas. Galbūt ir Šarūną Valuntą pamatysime ant parketo, nors tiesą sakant, Antanas Sireika yra minėjęs ne vienoje spaudos konferencijoje. Čia Gintautas Matulis kabinasi ant lanko, turi dar parako ir Utenos Juventus veteranas. Jo skrydis iš viršaus. Bičkauskis iki galo. Ir Martynas Echodas. Kartoja netikslų komandos draugo metimą. Efektingai sugrūda kamuolį krepšį. Labai stipriai nesiklosto, pramesti metimai iš pokrepšio. O čia Gabrielius Maldūnas kelia iš savo vietų Cido arenoje susirinkusius žiūrovus. Suglaidina varžovų gynėjus. Kulysta Augustas Marčiulionis. Ir iš viršaus matos Jogėla įspūdingas. Jo skrydis varžovų krepšio link, vienas šokliausių Neptūno žaidėjų, štai taip, drebina varžovų krepšį.